mes per treniruotę gal, sakysim, daugiau, kai tik kreipiam dėmesį į polimą, nes būtent Dzūkija yra tokia gynybinio kieto krepšinio šalininkė, kad mes neužstriktume, kaip žaidėme Lietuvai. Tai čia pirmiausia kreipiam dėmesį, bet aš turiu tokią, nu, savo taisyklę. Reikia bandyti žaisti taip, kaip žaidžia varžovai. Labai nepatinka jiem. Tai kada jie va, mėgsta tokią agresyvę gynybą su palaikymais, pastumimais. Mes nuo pat pradžių taip pradėjome dengtis ir aš džiaugiuosi. Ir tiesiog atradau kai kurių žaidėjų naujų galimybių. Mes lai galvodom, negali ten, per lėti mūsų didelį, pasirodo viską gali. Mes, iškai, nu, aš visą laiką noriu žaidėjų atrasti kažkokių naujų savybių. Tai nors į sezono pabaigą atrasim. Kalbat apie Ovidijaus Galiko tritaškį metimą? Tritaškis čia, tai tritaškis čia kiekvienas turi mesti, aš nežinau, kodėl nedrįsta čia pokaitis. Aš turiu omeny gynyboje, kad jie gali ir padėti, ir užšokti, ir sujudėti, taip kad aš džiaugiuosi už jų. Turėjo jums ir krepšininko energiją ketvirtajame ketvirtyje? Be abejo, ten Vaidui praskėlė lūpą, jis nežinojo, ar galėsim žaisti, bet jisai pats prašė trenerį, galėsiu. Irgi džiaugiuosi. Žmogiškosiom savybėm mane džiugina labiausiai. Meistriškumą galima išmokyti. Bet jeigu neturi žaidėjas žmogiškų savybių, tada sunkiau su juo sutart ar kažką pasiekti. Taip, kad aš džiaugiuosi, kad va, toks kovingumas ir gera ta energija, kaip sakė, tai mane džiugina.